Klausimas, ar manot, kad Amerika ilgoje perspektyvoje laimėtų, ar manote, kad visas pasaulis tikėtina turi geresnių šansų? Tai mintis, kad mažos sumos gali pasiekti didelius rezultatus, manau, išlieka. Tai nepamirškit sverti per tą prizmę, kad aš ieškau investicijų ir būtent kur didžiausia grąža ir mažiausia rizika. Vėl, konvertavimas turto iš taupyklės į tikrą turtą, kuris gali dirbti jums, tikriausiai yra vienas efektyviausių pasirinkimų, ką reikėtų išmokti kuo anksčiau. Mažos sumos ir dideli rezultatai džiugina visus, o kad galiu investuoti didesnėms sumom, tai tada sėkit pagrindinį portfelį, ten investuosiu didesnėms sumom. Sveiki atvykę į dar vieną klausimų atsakymų sesiją. Su jumis vėl Emilis, kas savaitę sutinkam atsakinėjant į jūsų klausimus. Ir tie, kurie jau žino apie rubriką, tai kaip ir per daug nepristatinėsiu. Tiems, kurie pirmą kartą pateko į šitą kanalą, tai priminsiu, kad kas savaitę atsakinėjau visus klausimus, kuriuos palikote YouTube komentaruose, Instagramui parašėt, Facebook'e parašėt, TikTok'e parašėt, arba tiesiog info@dividendoeksperimentas.lt atrašėt ir ten buvo toks labiau, sakykime, netoks specifinis klausimas. Tai mintis labai paprastai. Jeigu vienas žmogus uždavė klausimą, tikėtina yra kokių 20-30, kuriems irgi reikia pagalbos. Tai čia galite gauti labai greitą ir paprastą komentarą iš manęs. Kaip visą laiką, tai yra įžvalgos iš manęs, pagal tą, ką pateikėt kaip informaciją, priemate sprendimus patys. Gerai, be ilgesnių introduction keliaujam tiesiai prie sekančių klausimų. Ir Nikita rašo, ar tikrai neverta padidinti kas mėnesinį įmoką, kad transakcija Freedom plus minus 2 eurus kainuoja? Tai čia, man rodos, kalbam apie praktinį eksperimentą, kur realistiškai investuojam po 100 eurų į 3 skirtingus portfelius ir kaip tik suėjo eksperimentui 2 metai rugsėjo mėnesį. Tai mintis, kad mažos sumos gali pasiekti didelius rezultatus, manau, išlieka. O realistiškai aš investiciją žiūriu, kad jeigu investicija yra mažomis sumomis, mes neturėtume permokėti daugiau 3% už būtent įsigijimo kaštus. Tai jeigu mes investuojam daugiau negu 100 eurų šiuo atveju, tai jeigu mes sumokam 2 baksus, kas yra 1,70 € maždaug, plius už kiekvieną vienetą dar 2 centai, tai mano tikrasis pirkimo tas kaina yra apie 1,72-1,74 €, priklausomai kaip valiuta bus besikeistų. Tai dar vis yra mažiau negu 2%. Na, bejoju, kad tai yra labai didelė įtaka darantis dalykas ir mintis yra parodyti, kad mažos sumos gali pasiekti stulbinančių rezultatų. Tai jeigu atsidarysit tą patį S&P 500 pavyzdį, tai šiuo metu portfelis sėdi plus 1000 baksų pasiekęs per mažiau, per 2 metus, per 24 mėnesius. Tai viso to laikotarpio komisiniai būtų 1,70 € arba 2 doleriai kart 24, tai mes žinom, kad mes išleidom 48, o uždirbom 1000. Sakyčiau, gal ne taip ir baisu. O jeigu pradėsim didinti, aš manau, kad čia ne tą žinutę išsiųsim, nes vėlgi, mažos sumos ir dideli rezultatai džiugina visus, o kad galiu investuoti didesnėms sumom, tai tada sėkit pagrindinį portfelį, ten investuosiu didesnėms sumom. Tai va, visame video kalbame, kad turėtum taupyti. Taupyti su ilgaja, bet priminimas, kad taupyti yra pirmas žingsnis, ir taupyti lietuviai pagal statistiką moka. Video yra pakomentavimas, ką gali nuveikti su 200 eurų investuojant ir investicijos išnaudojant sudėtinės palūkanas. Tai man rodos, išmokot 30% iš to video, ką, taip sakant, dalinausi bendrai su visais skaičiavimais. Tai vėl, konvertavimas turto iš taupyklės į tikrą turtą, kuris gali dirbti jums, tikriausiai yra vienas efektyviausių pasirinkimų, ką reikėtų išmokti kuo anksčiau. Gerai, Algis rašo, gerai, kad bent konkrečiai, kažkaip praleistos raidės, mano klaviatūra biškį užstrigus ant vienos raidės, bent konkrečiai nieko nekalbėjo. Vienas blogeris paistė visiškus niekus apie krizių trukmę, jis aiškino, kad krizės trunka vidutiniškai nuo 1 iki 1,5 metų. Aš nepatingėjau, atsidariau S&P 500 kreivį ir ką pamačiau, nuo 2000-ųjų recesija truko beveik 7 metus ir pasibaigė vėl prasidėjus 2007-ais ir tęsiasi panašiai 5,5 metų, todėl prasidėjus krizei tikrai verta panikuoti. Algi, nežinant, kas yra recesija, ir realistiškai recesija skaitosi, kol tas kritimas egzistuoja iki dugno. Atsistatymo laikotarpis, kai prasideda augimas, jau nebesiskaičiuoja kaip krizinis laikotarpis. Dabar mintis, kad truko tą visą laikotarpį, tai jūs žiūrit nuo pirmos krizės iki antros krizės, tai aš galėčiau tada sakyti nuo 87-89 praeitos krizės arba 1920, aš dabar bijau sumeluoti, 3 ar 5, kur buvo depresija, irgi nuo krizinio iki krizinio laikotarpio turėjom tam tikrą laikotarpį, kur buvo 2 dugnai. Tai vėl, vieną pavyzdį, ką vertinčiau, jeigu žiūrit per grafiką, tai jūs žiūrit, įdėjau vieną sumą ir laikiau tą pačią sumą ilgą laikotarpį. Tai jeigu nuo 2000-ųjų jūs įdėjo 10 tūkstančių į tą patį S&P 500 ir paliko tik ten 2010-ųjų, netgi galbūt 12, tai jūs sėdėt nulyje.
Bet jeigu jūs nuo 2010 pradėjote investuoti po 100 eurų ir investavot per kritimą, per kilimą, per kritimą, per kilimą vėl, jūs esate milžiniškam pliuse. Ir čia yra tas dollar cost average galingumas, kai jūs periodiškai investuojat. Tai labai tikėtina, kad tas blogeris, kuris pasakojo, kad krizės vidutiniškai trunka apie metus arba metus su pusė, buvo teisus, tiesiog jūs truputį prasileido su skaičiavimais. Mantas rašo. Tai laukti krizės ir pirkti per krizę atpigusias akcijas ir laukti pakilimo. Realistiškai dollar cost average tęsiam su investiciniais fondais, nieko nerizikuojam, taip sakant, bandydami nuspėti ateitį, bet jeigu ateis krizė, tai pasižiūrim, ar mūsų finansai leidžia mums investuoti papildomai, nes šita vieta pradžiugins rezultatais. Gerai, nelabai supratau, tai koks vis dėl to skirtumas tarp tų portfelių? Geriausia būtų išaiškinimas vienu sakiniu. Trys portfeliai turi tris skirtingas strategijas. Vienu sakiniu. Jei matant šitą eksperimentą atsiranda dar neinvestuojančių, žengas, jūsų dėka ir pradėjau. Ačiū visiems. Indrelis, labai smagu, kad žengėt pirmus žingsnius ir taip sakant pradedat. Matau čia daug sveikinimų su gimtadieniu, tai ačiū visiems, labai smagu. Tai švesim ir trečią, ir ketvirtą, ir penktą. Ir matau dar vienas tas klausimas, renkantis vieną iš jų, BUAA versus XDEC. Einam pasižiūrėti, kas tas XDEC. MSCI World Quality. Tikriausiai klausimas atgal, į ką fokusuojatės labiau. Nes XDEC, man dabar galiu pasakyti tiksliai, bet pasižiūrim. Aš spėjau, kad ten 70%+ bus ta pati Amerika. Tai dabar klausimas jums kaip investuotojų, ar manote, kad ilguoju laikotarpiu jūsų fokusas turėtų būti Amerikoje, ar jūsų fokusas turėtų būti visose šalyse, taip sakant, pasaulio išsivysčiusiose šalyse. Ir čia galim sužinoti, kad 73% sėdi toje pačioje Amerikoje. Tai mintis, jeigu jūs statot, kad Amerika galbūt nebus tokia ekonomika, kuri augs panašių arba didesnių greičių negu likusi Europa, likęs pasaulis bendrai paėmus, tai S&P 500 gali turėti efektyvesnį pasirinkimą. Bet quality būtų pasirinkimas tiems, kurie nori fokusuotis į išsivysčiusį pasaulį, ne tik Amerikoje. Tai reiškia, jeigu Amerika šiuo atveju kažkokiu būdu pradėtų nukentėti, MSCI World Quality rinktųsi kompanijas iš kitų šalių, kurios atitinka tuos parametrus. Tai reiškia, jeigu Amerika kažkokiu būdu nebėra pasaulinio lygio, taip sakant, pasirinkimas ir ta superpower arba mažėjantį jį, tai tos pozicijos mažėtų kartu su ją. S&P 500 šiuo atveju neturėtų pasirinkimo ir liktų toje pačioje Amerikoje. Tai vat klausimas, ar manot, kad Amerika ilgoje perspektyvoje laimėtų, ar manote, kad visas pasaulis tikėtina turi geresnių šansų. Tai čia vat ir atsiranda, kas jums per geras pasirinkimas. Pas mane vienas portfelis VUA, S&P 500, kitas VWC, tai visas pasaulis išsivystęs ir neišsivystęs, taip sakant. Tai čia jau, taip sakant, turgus 6-9 renkamės savarankiškai. Gerai. Algis, apsimoka ar neapsimoka investuoti į S&P 500, galima ir neinvestuojant. Atsidarai grafiką, nustatai, kiek būtum investavęs, pasižiūri, kada investavimas tavo nuomonė baigėsi, pažiūri, kiek procentų pakilo S&P 500 ir paskaičiuoji, kokia būtų nauda. Algi teisingai, bet labai problema yra, kai jūs periodiškai investuojate, nes jūs skaičiuojate lamsam. Tai reiškia, vieną kartą investavau, palikau pinigus ir viskas. Ir čia tas pats pavyzdys iš video pradžios. 10 tūkstančių įdėjau pačioj pradžioj, 10 metų gali būti, kad aš sėdžiu minuse. Tuo pačiu, jeigu aš išskirstau tą sumą ir periodiškai pastoju nuo savo atlyginimo atsidedu, per tą patį laikotarpį aš sėdžiu pliuse. Tai per dollar cost average jūs pamesit tą skaičiavimą, nes realistiškai jums gali rodyti ir pliusus, ir minusus, nors realybėje būtumėte kitoje situacijoje. Tai vat labai akcentuočiau, kad galbūt reikėtų pasieškoti pasirinkimų, kurie, kaip čia, papildomų skaičiuoklių, kurios leidžia žiūrėti, jeigu aš investuoju kiekvieną mėnesį tokią sumą, istoriškai kaip tai atrodytų. Tai tas modeliavimas tikrai egzistuoja ir tų skaičiuoklių krūvos yra, taip sakant, prieinamos online. Jeigu tiesiog per grafiką, gali būt, kad nepilną paveikslą nusipiešit. Marius rašo, dėkoju autoriui, įdomu, kiek procentų reiks autoriui į seksis investavimą. Žinokit, jeigu jūs galit padėti savo draugui ir išsiųsti tą žinutę draugui, draugiai, šeimai pradėti investuoti ir mes bendrai Lietuvoje daugiau mūsų pradės žengti pirmus žingsnius, tai čia ir bus didžiausia padėka. Svarbiausia, taip sakant, kuo didesnis žmonių kiekis šitoje vietoje, tuo geriau gyvensim ateityje. Liquid Show. Nokia sakė, turtas yra 10, o gal net 100 milijardų, mūsų nesiekė 2 milijonų, tai gal palaikom kritiką už dantų.
labai įdomu, kad negalima kritikuoti idėjų, kurios nu, iš tiesų yra neteisingos. Tai kai Kiyosakis 10 metų iš eilės kiekvienais metais sako, kad tai yra blogas sprendimas investuoti į akcijas ir tai yra nesąmonė, nors mes turime šimtmečių istorijas ir jis pagrindinė naudojasi nekilnojamų turtų būtent Amerikoje su lengvatomis, kurios egzistuoja ir reguliavimu, kuris egzistuoja būtent Amerikoje, mes turėtume tikėti, kad tai yra geras pavyzdys mums, apie ką jis kalba ir į ką jis investuoja. Nu, nebūkit naivus. Tai aš šitoje vietoje, sakykime, pritariu, kad galima dalinti savo nuomonę, jeigu yra iš tiesų, taip sakant, paremta faktais, o ne tiesiog nuomonė, kad aš čia kažko šmyžiu. Pasižiūrėkite tiesiog paskutinius 10 metų, kaip jo diskusijos fokusuojasi, į ką reikėtų investuoti ir į ką nereikėtų investuoti, ir man rodos, priimsite patys informuotą sprendimą. Dėl knygų tikrai nesiginčiu, aš manau, kad jo turtingas tėtis, vargšas tėtis yra viena tokių paprasčiausių, galbūt pinigų psichologija dabar aplenkus, bet toks labai gerai tą mąstymo perspektyvą permeta. Bet jo visi patarimai apie investavimą nekilnojamo turto, nu, tai Europai netinka, nes tiesiog mes negalime išnaudoti nekilnojamo turto kaip tos investicinės, kaip čia, priemonės būtent pagal tas taisyklės, pagal kurias žaidžia Amerika, nes Amerikoje reguliavimas kitoks negu Europoje. Tai jeigu to skirtumo nematot, gali būti skausminga, jeigu bandysite, taip sakant, sekti patarimu. Jo, gerai, sakai, man ir taip buvo testavimui, esu investavęs mažą sumą, krito vertybinių popierių sąskaitą 38%, sakau nesąmonę. Bet kai pradėjau domėtis, čia normalu tokie sviravimai, širdį paglosto, kai matai, kas mėnesį dividendus perveda. Tada supranti, kad pinigai dirba, nors ir mažom sumom, jog šis schemas pats išbandžiau, veikia, nenuleidžiu rankų, toliau investuoju. Labai smagu, kad tas pradinis minus 38 neišgazino, nes daugelis žmonių uždarytų duris, sakytų, velniop, niekada daugiau gyvenime ir viskas. Tai smagu, kad pasidalina tokiom istorijom, nes manau, kad kurie perskaito tuos komentarus, sako, plema, ir aš ten buvau, ir aš tai padariau, ir galbūt, taip sakant, mano įsitikinimai toje situacijoje nebuvo teisingi. Tai dėkui Catchfish.lt. Čia, man rodos, random tie sugalvoti pavadinimai. Na gerai, patikslinsiu klausimą, nes tas, kur ruošiausi investuoti kokius 400 tūkstančių, tai tikrai neinvestuos daugiau negu 10-20% turimų lėšų į akcijų rinką ir turės iš ko pragyventi dar minimum 10 metų be šitų 400 tūkstančių. Klausimas toks, kur dabar investuotume tokią sumą, ar lauktumėt akcijų rinkose 30-40% kritimo? Tai dabar ar 400 tūkstančių, ar 10-20% nuo 400 tūkstančių. Tai aš galbūt išskirsiu. Jeigu iki 100 tūkstančių, aš išsibrėščiau liniją per, sakykime, ateinančius 12 mėnesių ir nusibrėščiau, kad suinvestuosiu nepriklausomai kas. Tai jeigu paimkime 100 tūkstančių kaip pavyzdys, aš sakyčiau, kad 8 tūkstančius per mėnesį turiu investuoti, kad per 12 mėnesių suinvestuočiau ten apie 100 tūkstančių. Ir vėl, aš galiu praleisti kažkurį mėnesį, galiu praleisti 2, 3, 5, bet jeigu iki sekančių metų, rugsėjo mėnesio, aš nesu investavęs to 100 tūkstančio, kurį norėjau, aš sudėsiu visą likusią sumą, vien todėl, kad jie pradėtų rinkoje dirbti. Statistika rodo, kad jeigu žiūrime 20-mečio laikotarpį, tas pats S&P 500, nu, daugiau šansų turi lamsa investiciją duoti didesnių rezultatų, ten vos ne 70% pajamos. Bet vėl, istorija negarantuoja ateities. Dabar, jeigu mes žiūrim, kad pas mus investicijose jau yra gerokai virš 100 tūkstančių, ir aš turiu tą 100 tūkstančių kaip papildomą pasirinkimą arba netgi daugiau. Tai aš 10% atsidėčiau kaip vos ne papildomą galimybę, tuo pačiu didžiąją dalį pinigų sudėčiau investicijas, kurios jau dabar duoda didelę gražą ir fiksuotą gražą. Tai mes paimkime ilgalaikius taupimo planus, paimkime tam tikras obligacijas, paimkime tam tikrus nekilnojamo turto vystymo objektus, kurie yra, sakykime, 1, 2, 3 metų laikotarpyje. Tai reiškia, nu, didžiąją dalimi išnaudočiau skolos vertybinius popierius, kol rezultatai ir kol gražos yra milžiniškos. Tai jau dabar aš visiškai su labai maža rizika ilgalaikiuose taupimo planuose galiu uždirbti tos pačius 8%. Nu, tai S&P 500 rizika yra nepasvertai didelė, jeigu mano tos laikotarpis yra trumpesnis. Vėl, kai po 6 mėnesių ten Amerika bus nuleidus savo, sakykime, tarpbankinės palūkanas ir tas pasiūlymas bus 5%, tikėtina, kad akcijų rinka čia jau būtų geresnis pasirinkimas. Ir paraleliai 10% nuo savo turto aš laikyčiau toje vietoje, kad nu, išnaudojam papildomai.
Ir čia mintis yra sukurti tą mechanizmą, kad jeigu mano ten milžiniškos sumos yra suinvestuotos, tarkim, į kas 12 mėnesių gražą nešančius įrankius, tai aš suinvestuoju taip, kad pirmą mėnesį investuoju, antrą, trečią, ketvirtą, penktą, taip toliau. Ir man po metų kiekvieną mėnesį pradeda grįžti pinigai. Ir aš galiu priimti sprendimą. Ar į akcijų rinką aš dedu tos pinigus, ar aš dedu į kažkokį kitą įrankį, kuris man tuo metu gali gauti didesnę gražą. Tai nepamirškit sverti per tą prizmę, kad aš ieškau investicijų ir būtent kur didžiausia graža ir mažiausia rizika. Tai jeigu jūs galite surasti tą įrankį ir šiandien įrankis būtų ten numeris vienas, o už pusės metų įrankis vienas būtų, sakykime, visiškai netinkamas ir įrankis ten R5 būtų geresnis pasirinkimas. Tai ta strategija turėtų keistis pagal tai, kas tuo metu yra geriausia su mažiausia rizika ir su didžiausiu potencialu. Tai tikiuosi aiškiau, Algimantai, bet vėl sunku pasakyti, taip sakant, kas, kaip tai atrodytų scenarijoje. Jeigu gali dar dėliosit sekančius klausimus, tai nupieškit, taip sakant, pilną. Kiek žmogų metų, kuriam laiku investuoja, koks dabartinis turtas, kiek planuoja investuoti per kokį laikotarpį, pasidalinčiau, ką daryčiau toje vietoje. Vytautas klausė, ar ir per MB investuojant reikėtų nuo 50 tūkstančių sumos ir kodėl? Ar nebūtų galima mažesnėmis sumomis investuoti ir kokie atsiranda skirtumai investuojant MB versus fizinis asmuo? Labai platus klausimas, tiesa, pasakius tą skirtumas tarp MB ir fizinio asmens, tai pagrinde, kad pajamos nėra išsigrynintos fizinio asmens, tai reiškia papildomai mokesčių nesumokėta, kai mes išsiminėjom pinigus iš veiklos. Dabar MB investavimas pagrinde sunkesnis yra per tą prizmę, kad reikia gan nemažai dokumentacijos, kad mažoji bendrija galėtų atsidaryti pačią verslo sąskaitą. Tai 50 tūkstančių yra pasvertas ant tos prizmės, kad vertėjai, notarai, visas patvirtinimas, visi antspaudai kainuos pakankamai daug ir tai gali būti neproporcingai didelė suma, lyginant su tuo, kiek jūs investuojat. Tai dabar paimkime pavyzdį, jeigu jūs, sakykime, norėtumėte investuoti 100 eurų, o jums reikėtų išleisti 20 eurų už tai, kad jūs galėtumėte investuoti tą 100 eurų. Nu, tai atrodo nelogiška. Jeigu jūs galėtumėte išleisti tik tai ten 5 eurus, tai jūs svertumėte, ar apsimoka, ar neapsimoka, per kokį laikotarpį aš tą gražą gausiu. Tai vat 50 tūkstančių suma nėra tas limitas, kad privaloma ją turėti, labiau toks guidance, nes nu, kaip pavyzdys, man atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą UABui, bet ten tokia struktūra sunkesnė, nes yra dar juridinis asmo, kaip investuotojas irgi pačiame, taip sakant, mano UABe, tai iš karto atsirado gal 900, gal 1000 eurų išlaida vien tam, kad aš su notarais, su vertėjais, su visais pabendraučiau ir atsidaryčiau tą sąskaitą. Nu, tai jeigu aš investuoju 5000, o išleidau 1000 tam, kad aš atsidaryčiau tiesiog vertybinių popierių sąskaitą, nu, tai pagalvokit, ar verta ar neverta. Tai vat per tą prizmę. Bet bus papildomų video apie tai ir tiesą pasakius, aš sakyčiau, jeigu domina, nu, tai nuorodos aprašyme užsiregistruokit, pabendrausim, galbūt tai yra negeras sprendimas dabar, bet geras sprendimas už 3 mėnesių. Ir visą tai išaiškinsim iš savo pusės, taip sakant, padedam verslams dabar atsidarinėti vertybinių popierių sąskaitas. Gerai. Renius rašo. Gaunu pajamas eurais ir investuoti į Freedom 24 doleriais. Na, nežinau, kiek skaičiau, tai neapsimoka. Skaičiau konvertavimą per Revolut ir man gaunasi, kad geriau už 3% eurų laikyti, nei ten už 5% dolerio. Labai keistas skaičiavimas, nes nebent jūs labai trumpą laikotarpį skaičiavot, nes man 2% graža nuo didesnės sumos momentaliai apsimoka, nebent jūs labai milžiniškus pinigus išleidžiat už konvertavimą. Tai čia labiau galbūt skaičių klausimas, nes, nežinau, tai tiksliai galite pasiskaičiuoti. Pasiskaičiuokit, kokia, sakykime, 6 mėnesių graža arba 12 mėnesių graža nuo to kapitalo, kurį investuojat. Jeigu 3% gražą gaunu, jeigu 5% gražą gaunu, būtent tam laikotarpiui ir koks konvertavimo mokestis. Skirtumas jums pasakys ar į vieną pusę, ar į kitą pusę. Čia turėtų lyginamai lengvas argumentas būti, ar jums apsimoka, ar neapsimoka. Jeigu ten 150 eurų atsidedat vieną mėnesį, tai tikrai neapsimoka, bet jeigu viršijat 1000 ir viršijat kokius, sakykime, ten mėnesį, netgi 2, labai tikėtina, kad sveriat į tą pusę, kad 5% bus efektyvesnis pasirinkimas. Gerai, tiek žinių šiam kartui. Nepamirškit, kad jeigu norite matyti mano portfelius, jeigu norite matyti mano veiksmus, jeigu norite užduoti klausimus, taip sakant, aprašyme krūvą medžiagos ir į komentarus irgi atsakinėju. Tai visą tą, ką aptariau, gausite ir asmeninę žinutę su truputį komentarų, o paskatinsiu labai paprastai. Jeigu manot, kad šitas turinys yra naudingas kitiem, tai nepamirškit like ir subscribe ir papildomas komentarus, kaip Arnas daro, labai padeda šitam kanalui. Tai ačiū visiems, kas komentuojat, ačiū visiems, kurie prisijungėt prie kanalo augimo ir iki susitikimo sekančiame epizode.